Sveiki, tikiuosi transliacija prasidėjo. Pagrindinis principas, ką aš noriu šiandien papasakoti, tai kaip žiūrėti negalvojant ir kodėl tai yra svarbu. Tai principas yra koks? Regėjimo gerinimo principas pagrindinis yra toks, kad mes turime žiūrėti atpalaiduotomis akimis, atpalaiduotų žvilgsnių. Ir iš esmės galvojimas sukelia įtampą. Nes mes galvojam apie praeitį, apie ateitį, lenda visokie vertimai, patinka, nepatinka, su to kažką daryti, nedaryti ir panašiai. Tai principas yra mokytis, ugdytis įgūdį, žiūrėti negalvojant. Tiesiog priimti informaciją tokią, kokia yra. Tai yra besąlygiškai. Ir kaip tai padaryti, pateiksiu šiame vaizdo įraše 3 patarimus, galim sakyti net 3 praktikas arba 3 įpročius, kuriuos galim ugdytis eigoje. Na ir su kitais video pratęsiu šitą temą, pateiksiu papildomų patarimų. Tai gerai, kaip žiūrėti negalvojant? Vienas iš būdų yra žiūrėti į tai, ką neįprasta žiūrėti. Na ir didžioji dalis būdų yra į tai, ką neįprasta žiūrėti, apie ką mes neturime savo nuomonės. Ir vienas iš objektų arba reiškinių, kurį galim pavadinti, yra šešėliai. Šešėliai visada buvo, bus, na aišku, jeigu yra apšvietimas, bet jeigu nėra saulės, galbūt yra lempos ir panašiai, tai šešėliai. Dažniausiai apie šešėlius mes neturime nuomonės. Ir principas yra tiesiog žiūrėti savo aplinkoje, kasdienybėje, tyrinėti šešėlius. Galim žiūrėti šešėlio vidurių, galima žiūrėti aplink šešėlio kontūrus vedžiojant žvilgsniu. Ir iš esmės tiesiog suvokti, kad aš žiūriu į šešėlį. Ir pat galim pastebėti, jog tuo momentu nekyla minčių ir labai gerai ir neturi kilti minčių, mes tiesiog žiūrim į šešėlį, nes apie jį neturim jokios nuomonės. Ir šešėliai gali būti ant žemės, šešėliai gali būti ant sienų, nežinau, pastatų, dar kažko, visiškai nesvarbu kokie tai šešėliai, bet kai mes sąmoningai išlaikom su jais ryšį, šokinėjom nuo vieno šešėlio prie kito, vedžiojam galbūt kontūrus arba to šešėlio viduje mes naršome, tada mes išlaikom labiau atpalaiduotą žvilgsnį. Ir vėlgi principas yra nežiūrėti į objektą šešėliai esantį, ne į detalės esančias šešėlį, bet esmė suvokti patį šešėlį. Tiesiog yra apšviesta sritis ir yra neapšviesta sritis. Arba, šešėliai esantis sritis. Tai į tą sritį mes ir žiūrim tą sritį, su šita sritimi mes ir išlaikom dėmesį. Ne į detalės, ne į tai, koks objektas, ar tai kelias, ar ten žolė, ar nežinau, ar dar kažkas. Tiesiog šešėlis, vienintelis dalykas. Ir stebim šešėlius, ieškom šešėlių, palaikom su šešėliais ryšį ir mūsų žvilgsnis bus labiau atpalaiduotas. Gerai, kitas sritis, apie kurią mes neturime jokios nuomonės ir vėlgi leidžia mums išlaikyti atpalaiduotą žvilgsnį, yra erdvė. Erdvė, tuštuma. Ir ką aš turiu omeny? Pabandysiu paaiškinti, tikiuosi taps aiškiau. Pavyzdžiui, gerai. Dabar tarp mano rankų yra erdvė, bet įprastai, aš ir galbūt jūs į tą erdvę nežiūrime. Žiūrime į rankas, žiūrime pro rankas kažkur į tolį, bet tikslas yra, grinai, tarsi, sufokusuoti, vėl, be pastangų, labiau, aš kalbu apie tai, kad perkelt savo dėmesį būtent į šitą sritį tarp rankų. Dabar mano dėmesys yra tarp rankų, toje srityje nieko nėra, yra, tiesiog erdvė, oras ir panašiai, bet vėlgi aš neturiu jokios nuomonės apie tą sritį ir dėl to aš šitą sritį galiu žiūrėti atpalaiduotu žvilgsniu. Ir čia principas yra koks, vėlgi, aiškus centralizavimo taškas, aišku, kur turėtų susivesti mūsų žvilgsnis ir mes žiūrime į tą sritį ir neturime jokios nuomonės, nes ten nėra ko pamatyti, nėra ką apžiūrėti, įžiūrėti, bet tiesiog yra erdvė. Ir kad mes gebėtume išmestą erdvę tyrinėti, mums svarbu irgi
tie objektai esantis aplink tą erdvę. Tai vėlgi, šiuo atveju tai tiesiog rankos, tai vėlgi tam, kad aš suvokčiau, kad žiūriu tą erdvę, aš turiu suvokti periferinių regėjimų į rankas. Bet vėlgi mano centrinis regėjimas yra būtent tarp rankų, va toj erdvėj. Ir vėlgi, kasdienybėje, kas tai gali būti? Kaip pavyzdys, vėlgi, yra kėdė stovinti ant 4 kojų. Tai yra 4 kojos, yra ta sėdima dalis ir po kėdė yra erdvė. Tai mūsų tikslas, vėlgi, žiūrėti į tą erdvę, pavyzdžiui, po kėdę arba po stalu. Ne į stalą, ne į koją, ne į grindys, o būtent į tą erdvę, į tą tuštumą, į tą erdvę. Ir vėlgi, kadangi ten nėra ko pamatyti, mes žiūrim labiau atpalaiduotų žvilgsnių. Ir, kiti pavyzdžiai. Durų tarpas. Atidarytos duris, yra stakta, viršus, šonai ir yra ta erdvė tarp durų. Ir durų nėra, durys atidarytos, bet yra ta erdvė. Mes nežiūrim į grindys, nežiūrim į staktas, tiesiog jau mūsų centrinė rega yra tarp durų, toje erdvėje. Vėlgi apie neturime jokios nuomonės, mūsų žvilgsnis yra tada atsipalaidavęs, nes mes negalvojame, neturim išankstinio nusistatymo, tai patinka, nepatinka, gerai, blogai, yra tiesiog erdvė. Bet mūsų fokuso taškas aiškus. Tai vėlgi mes turime išlaikyti ryšį, čia svarbu žinoti, kur aš žiūriu, bet ten, kur aš žiūriu, nėra ko pamatyti, dėl to galiu atsipalaiduoti. Ir galiu tyrinėti tuo pačiu metu, bet iš tikrųjų atsipalaidavęs. Tai čia yra esminis principas, kaip ir su šešėliais. Išlaikau ryšį su šešėliu, bet tiesiog žiūriu jį, matau ir viskas. Nėra minčių apie jį. Erdvė, sritis, tarpas kažkokia, tuštuma irgi yra sritis, kur, žinau, mano dabar dėmesys yra į ją, bet ten nėra ko įmatyti, žiūrėti, žvilgsnis išlieka atsipalaidavęs. Kiti pavyzdžiai. Gerai, pastatai du stovi, yra tarpas tarp jų, yra erdvė. Vėlgi tyrinėju savo dėmesiu tą sritį tarp 2 pastatų. Vėlgi yra medžių šakos, yra kažkoks tarpas, arba lapai, yra kažkokia erdvė, pro kurią galbūt prisiskverbia dangus ir panašiai, bet yra kažkokia tarpas, kažkokia skylė. Ir tai yra erdvė, kuri nėra lapų, nėra šakų, yra tiesiog tuštuma ir mano dėmesys yra į tai. Centrinė rega yra į tai. Tai ieškom tiesiog kasdienybėje bet kur, bet kada tokių erdvių ir kuo jinai aiškesnė, kuo jinai labiau apribota, jeigu ypač iš visų pusių apribota, nežinau, kaip koks apskritimas, kaip čia dabar jį išpiešti, nors tarp rankų. Tai yra aiškiai apribota erdvė, bet kartais galbūt jinai bus iš abiejų pusių apribota, galbūt iš viršaus apačios, galbūt, nežinau, kažkaip įstrižai ir panašiai. Tai ieškom tokių erdvių, kur mes galėtume sutelkti savo dėmesį ir išlaikyti tą dėmesį, tyrinėti tą tuštumą, tą erdvę, išlaikyti su ją ryšį ir tuo pačiu negalvoti, nes mes apie ją neturim jokios nuomonės, nes ten nieko nėra. Ir trečias būdas, kurį šiandien noriu paminėti, vėl galite pasirinkti vieną, galite taikyti kitus, visus vienu metu. Kitas būdas yra tiesiog paprastas, kai mes užsimerkiame ir suvokiam tą juodumą, tą vaizdinį, kuris patenka į mūsų akis, kai akis yra užmerktas, bet vėlgi mes neturim jokios nuomonės apie tai. Tai yra tiesiog tamsiau. Tiesiog dabar nesimato pro mūsų akių vokus, bet mes aiškiai suvokime, kad eina vaizdas, ta tamsuma, pilkuma arba kažkokios švieselės. Ir tikslas yra, tiesiog leisti tam būti. Išlaikau ryšį, vėlgi, visada mes turime išlaikyti ryšį. Vaizdas, smegenys, svarbu. Ryšys su šešėliu, ryšys su tuštuma, erdvė, ryšys su tiesiog tamsuma, kai akis yra užmerktas. Visą laiką mes turime išlaikyti ryšį. Aš žinau, dabar mano regos centrą, tą pakaušio sritį pasiekė šitą informaciją, bet aš jos nevertinu, neanalizuoju, nes apie ją neturiu jokios išankstinės nuomonės. Tiesiog esu ryšyje. Tai kai užmerkiam akis, tiesiog suvokiam, dabar šitas vaizdas ateina į mūsų regos centrą. Ir kadangi vėlgi nėra ko konkretos pamatyti, įžiūrėti, įskaityti, nematom, mes šiuo atveju nesuvokiam, matom ryškiai, neryškiai, visiškai nesvarbi šitą informaciją, mes jos negalim nuspręsti iš to
tiesiog vaizdinio, kai akis yra užmerktas, ir vėlgi mūsų žvilgsnis atsipalaiduoja, akis atsipalaiduoja. Ir vėlgi galim išlaikyti tokiu būdu savo žiūrėjimą atpalaiduotą. Ir labai svarbus momentas, tai nereiškia, kad jeigu mes užmerkiam akis, mes nežiūrime. Mes toliau žiūrime, mūsų regos centrą pakaušės lygiai pasiekia tą vaizdinę informaciją. Tiesiog vėlgi, jeigu mes esam užsigalvoję, va čia ir prasideda mums užsimerkimas, tai va ir yra tas momentas, kai aš negalvoju, išlaikau ryšį su ta tamsuma, to vaizdu, kuris pasiekia mane. Jeigu aš pradedu galvoti, aš pametu ryšį su to vaizdu, su ta tamsuma, vėlgi prasideda įtampa. Tai tikslas yra sustabdyti tą vidinį monologą, vertinimą, galvojimą, praeitis, ateitis ir taip toliau. Tai keli būdai, pateiksiu daugiau, šitos dar irgi priminsiu atskirais vaizdo įrašais, gal po kiekvieną atskirai. Bet principas bus, dabar ilgesnį laiko tarpą, galbūt mėnesį, gal kelis, tiesiog šitoj grupiai ir, kitur dalinsiuos, kaip žiūrėti atpalaiduotomis akimis, o mes žiūrim atpalaiduotai tada, kai negalvojam. Kai žiūrim, išlaikam ryšį su tomis rytimis, su tais reiškiniais, apie kuriuos mes neturim nuomonės. Tai dar kartą pakartoju, šiame video paminėti 3 objektai, 3 reiškiniai, 3 žiūrėjimo būdai, kaip žiūrėti atpalaiduotomis akimis negalvojant. Tai žiūrėjimas ir išlaikymas ryšio su šešėliais, stebėjimas, ieškojimas, žiūrėjimas, išlaikymas ryšio su erdvėmis, tuštuma, kuri yra apribota kažkokiu objektu. Ir žiūrėjimas, išlaikymas ryšio su vaizdu, kai akis yra užmerktos. Tai 3 būdai ir galit pasidalinti eigoje, kaip sekasi, kuris būdas galbūt lengvesnis, paprastesnis. Jeigu kyla kažkokių klausimų, tai komentuokit, rašykit ir atsakysiu arba raštu, arba padarysiu atskirą video, tiesiog, kad geriau paaiškinčiau. Tai šiandien tiek. Linkiu tęsti regėjimą gerinimą kelionę ir negalvoti. Kuo mažiau galvosit, tuo labiau atsipalaiduosit. Tai to jums ir linkiu gero vakaro, geros dienos ir iki kitų kartų.